atleiskite. O kokia jūsų profesija? Aš juodosios magijos specialistas. Aha, jūs istorikas. Už. Jo, aš istorikas. Ir šį vakarą prie patriarchų tvenkinių įvyks labai įdomi istorija. Ir žinotit, jog Jėzus egzistavo ir Poncijus Pilotas taip pat. Vanja, Poncijus Pilotas, na tas, kuris ne va, tai nuteisė Jėzų numeitę kryžiaus į vaną. Į profesorių atleiskite, mes labai gerbėme jūsų labai gilias žinias, bet vat šito klausimu turime savo nuomonę. Kam tos kitos nuomonės, jūs tiesiog žinom. Kas čia pas jūs darosi, ko paklausyti vis nėra. Taip ir nėra! Nurimkite, profesoriu, nurimkite. Ir profesoriu, jūs čia pabūkite. Egzistuoja jo septintasis buvimo įrodymas. Ir pats patikimiausias. Ir jis jums, toj pat bus patiktas. Tavo sielą.
romanas. Apie Poncijų Pilotą. Apie ką? O, šiais laikais. Negalėjo atrasti geresnės temą? O. Aš jį sudeginu grosnį. Atleiskit, nepatikėsiu. Randu šį. Taip tarsi nepripažintum blogio, taip pat ir šešėjų. Ar nesusimiltum pagalvoti, ką veiktų tavo gėris, jeigu neegzistuotų blogis? Kaip atrodytų žemė, jeigu joje pradiktų šešėjų? Šešėliai krinta nuo daiktų žmonių, tačiau šešėlius metai medžiai ir visi kiti gyvi padarai. Ar tik nenori turiu siaukti viso žemės rūdulio, išrauti visus medžius ir ten patenkintum savo įgėdį, mėgautis pilka šviesa? Tu kvaila!